Labas vakaras ir ačiū įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. BetSafe Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi. Pirmajame mače apskritai minus 2 naudingumo balai. Tikrai netoks Pasvalio pieno žvaigždžių lyderis, kokį mes jį esame įpratę matyti. Į greitą tą savo sezoną žaidžia. Dar vieną kamuolį vagė Lietkabelis. Moldūnas greitoje atakoje triuškinantis dėjimas. Panašu. Čia vagė kamuolį Lekūnas. Jis dabar jau greitoje atakoje. 2 taškai iš įlūtis. Raitis gražina kamuolį Meniga. Tu iš jis pašauktino. Ten Paulių Poškas suklaidintas. Varžovų aukšto ūgis. Minalėse gaudo ten Danielis Amigo. Barnesas 2 varžovus. Apeina Trojus Barnesas ir... Valinskas numestas kamuolys Barnesui. Šis pataiko ir tolimo metimo. Tikrai gerai, tik už jį vakarą. Jau ten Eriko Venskaus užduotis stabdyti Edgarą Žilionį. Lekūnas iš toli, pataiko tolimo metimo, dar ir pražanga ten bandė. Lekūnas. Per Margirio Normantą iškeltą ranką, pataiko Tomas Lekūnas, o Žilionis gerai atstovėjo gynyboje prieš Maldūną. Meniga, tai ir jo, tai klus šuvis. Žilionis atmetė kamuolį Džehansą Meningą, šis iki galo 2 taškai. Kokios emocijos. Tomas Lekūnas ant geros bangos pasvaliečiai. Meningą į priekį, Arvidui Šikšniui nieko. Ten jau nebegali padaryti Gytis Masiulius. Štai savo komandos krepšininkas kol kas šiame sezone. O čia Trojus Barnesas. Tas kozeris Paulius Mirkovičiui. Prie jo Paulius Valinskas branko iki galo. Ir taiklus metimas. Mirkovičius. Meta suklaidinės Maldūną ir meta taikliai branko Mirkovičius. Susikūrė antrą progą pieno žvaigždės. Ją išnaudoja sėkmingai Edgaras Žilionis. Valinskas. Jo nelabai sėkmingą verpstę, tačiau pataiko metimą nelengvo tokį Europos frontuose. Jau 15 taškų yra surinkęs jis. Tiesa dabar prameta antrąjį baudos metimą Kailas Vinalėsas. Reikia greitų taškų Pasvalio pieno žvaigždėms. Dar 3 sekundės. Lekūnas meto ir pataiko tolimą metimą. Tomas Lekūnas. Redas Venslovas. Jis dabar trukdo Trojui Barnesui gražinti kamuolį į žaidimą. Vinalėsas per Minutinovičių meta ir meta taikliai Kailas Vinalėsas. Vyva taiklus. Tolimas šuvis. Ir tai reiškia jo klaimi. Šias rungtynės Panevėžio Lietkabelis. Įspūdingos rungtynės čia šį vakarą Pasvalyje.